Namui labai svarbi kokybiška stogo danga. Rinkoje yra nemažas stogo dangų pasirinkimas. Galite rinkti skardą, keramiką, bitumą ar kitas įprastines stogo dangas. Šiais individualizmo laikais visi nori išsiskirti ir būti originalus. Retai kas pagidauja statyti tokį pat namą, kokį turi kaimynas. Tai kaipgi padaryti, kad jūsų namas būtų išskirtinis? Vienas iš patikimiausių būdų – tai pasirinkti originalią stogo dangą. Naudojamas nendrės stogo dengimui yra pjaunamas žiemą, kai sausas oras, pakankamai šalčio, pasidengia ledas, gali važiuoti technika ant ledo. Tada jos yra nupjaunamas, surišamas į tokius didesnius pundelius, išvežamas į krantą. Po to vyksta nendrių valymas, išrenkami ten šakelės ar kažkokie kiti meldai. Tada jau supakuojamas į standartinius pundelius, kurie naudojami stogo dengimui. Ir vežamos į objektą. Atvažiuoja nendriai statybų aikštelę. Dedama ant stogo, ji yra supakuota pundeliais. Tvirtinami nendrių pundeliai specialiais medvaršiais su vėlos kilpomis. Tada 5 mm vėla prispaudžiama nendrė, paleidžiami bunteliai ir tada formuojamas stogo storis. Trukmė priklauso vėlgi nuo stogo sudėtingumo ir kvadratūros, tarkim, ar ne, stogo. Tai vidutinio stogo, apie 200 kvadratinių metrų ploto, 2-3 savaitės darbai. Specialus paruošimas, stogo konstrukcija, jeigu tai grebėstai, tai turėtų būti tam tikras žingsnis grebėstų. O jeigu uždara konstrukcija ant USB plokštės, tai praktiškai kaip ir nėra tokių didelių niuansų. Kaminas toje vietoje, kur liečiasi nendrės, yra apdirbama vata, nedegia ir to užtenka. Stogo kraigai nendriniam stogui galimi keli variantai. Lietuviškas tradicinis tai būtų viržių. Jisai atrodo gražiai, kaip ir kiekvienas kraigas, tik turi savų pliusų ir minusų. Jisai yra pigesnis negu čerpinis, kuris yra atkeliavęs iš Olandijos, bet tarnauja trumpiau negu čerpinis kraigas. Viržių kraigo tarnavimo laikas apie 10 metų. Po 10 metų jį reikės keisti. Čerpės kraigui, tai jos yra brangesnės, bet tarnauja tiek, kiek ir nendrinis stogas. Ten papildomų darbų nebereikės. Nendriniam stogui lietaus nuvedimo sistemos nėra būtinos. Dažniausiai žmonės įsirengia palašo vietoje kažkokios vandens surinktuvus arba skaldelę pasibirę ir vanduo natūraliai nuteka. Nendrės stogo dengimui naudojamos natūralios. Jos nėra kažkaip apdirbtos. Užsakovui pageidaujant yra impregnuojamas tik stogo paviršius. Ir impregnavimus reikia atlikti 5-8 metai periodu. Nendriniai stogai atsirado net menamais laikais. Pati nendrė apskritai yra bene seniausia ir vis dar naudojama stogo dengimo medžiaga. Seniau nendrėmis dengdavo ūkinius pastatus, klėtis, o dabar vis dažniau galime išvysti nendrinius stogus ant poilsio namų, vilų ar individualių namų. Pastarosios gali konkuruoti net su pačia prabangiausia stogo danga. Minimalus nuolydis nendriniam stogui, jeigu pastato stogo šlaitas apie 6 metrai, tai minimaliai 35 laipsniai. Kuo šlaitas ilgesnis, tuo nuolydis turi būti didesnis. Jeigu šlaitas stogo ten 2 metrai, tai gali būti ir ten 30 laipsnių. Bet čia vėlgi nukenčia ilgamžiškumas, mažinant nuolydį. Nendriniam stogui kasmetinė priežiūra nėra būtina. Uždengu stogą 5 metus, tai nieko nereikia daryti. O po to reikia stebėti paprasčiausiai, kaip jisai keičiasi, ar atsirado kažkokių tenai samanų, gal kažkokia skylė atsirado, ar kažkas atsitiko. Ir tada jau reikėtų skambinti. Bet dažniausiai tai nėra kažkokia taisyklė, kad po 5 metų reikia kiekvienais metais jį remontuoti. Tai čia kiekvienam stogui individualiai. Norint išvengti klaidų nendriniam stoge, tai reikėtų kreiptis į specialistus nendrinių stogų jau pradedant projektą ruošti, kad architektas galėtų pasišnekėti su specialistais ir suprojektuoti taip, kaip turi būti nendriniam stogui. Skaičiuojant stogo sąmatą, mes klientui duodame pilną komplektą.
Ten yra įskaičiuotas jau ir medžiagos, ir tvirtinimo elementai, ir darbas, ir transportavimas, ir pastoliai, ir šiukšlių išvežimas. Tai klientui niekas daugiau neberūpi. Renkantis kitą stogo dangą, kaina bus tik tais už pačią medžiagą. Papildomai kainuos tvirtinimo elementai, lietaus nuvedimo sistemos, darbas, pastoliai ir šiukšlių išvežimas. Tai visus tuos dalykus sudėjus, tai ta kaina nebesigauna tokia ženkliai didelė. Jeigu stogas buvo uždengtas blogai, nesilaikantis techninių reikalavimų, tai atsiradus bėdai, ne visada galės padėti ir specialistai. Būtent nendrinis stogas suteikia pastatui grožio. Atrodo natūraliai, jis gali harmoningai derėti su kraštovaizdžiu, taip pat galima lengvai pritaikyti ir madingai miesto aplinkai.